kaip rinkimų stebėtojai, pernykščių rinkimų, 3 rinkimų stebėtojai pateikėm Seimui. Mes pateikėm, jeigu jau apie elektroninius dalykus šnekam, mes pateikėm įrodymus, ne šiaip įrodymus, o raštu Vyriausios rinkimų komisijos raštišką patvirtinimą. Gautą mes įgavom po Seimo rinkimų pirmo turo, kuriuo VRK pati prisipažino, kad rinkėjų puslapyje renkami elektroniniai parašai yra nekvalifikuoti ir netitinka įstatymo reikalavimų. Patvirtino tai pati raštu. Šitas raštas, kaip ir kiti įrodymai, mūsų su Gediminu pateikti, sutalpinti visi duomenys surinkti į Google diską, nuoroda pateikta ir dokumentai pateikti. Reiškia, jie žinojo. Žemiškai kalbant, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Respublikos prezidento rinkimuose ne vienas iš jų dalyvių negalėjo būti patvirtintas kandidatu, nes nesurinko popieriuje 20 000 parėmimo parašų. Elektroniniai parašai prieštarauja įstatymui, netitinka įstatymo reikalavimų. Reiškia, šiandien mes turime prezidentą, kuris galimai, sakyčiau taip, išrinktas pažeidžia šiurkščiai įstatymus.